ką žinau, aš manau, kad žiūrovams labai patiko, iš tikrųjų, kad žiūrėjo prie televizorių ir aplamai salė. O aš manau, mums biškai pritrūko sėkmės, keletą pataikytų metimų pabaigoje ir aišku, apsiginimo ir be abejo atkovotų kamalių. Aš šiaip sakau, vyram padėkojau tikrai, gerai kovės, gerai viską bandė išpildyti ir kas pavyko, kas nepavyko, bet visų matai, ačiū jiems už tokią gražią kovą. Kas pavyko sugrįžti, kas padėjo sugrįžti rungtynės antrojo rungtynės dalis skiriasi, kaip dėmė ir mintis, pirmosios dviženklis deficitas, o po to visai kita komanda, radosi lyderiai, gebantį žaisti vienas prieš vieną komandą. Aš galiu pasakyti, nu, tai iš tikrųjų yra vis tiek, nu, mes dirbam, treneris labai daug, Antanas Reika daro ir stengiasi ir įgyvendinti savo mintis ir čia iš tikrųjų jo didelis nuopelnas iš tikrųjų, kad komanda taip atrodo ir aš manau, kad mes irgi ten tos pirmus du kelnius nežaidėm taip, kad jau prastai buvo, tik mes padarėm ten tokių vaikiškų klaidų, gal kamuolių neatkovojom, o paskui gal išgyvendinus tą mes visai grįžom į žaidimą. Omaro Priuito karjeros rungtynės, iki tol mes įmatydavom kaip tokį tikrą netikrą, čia visai kaip Moplasų žaidė. Jis iš tikrųjų turi tą plastiškumą, turi metimą gerą ir aš manau, mes jį stengsimės išnaudoti ko daugiau ir sakau, šiandien suras tikrai labai įspūdingas, geras varžybas. Nemanot, kad mačio pabaigoje tiesiog pritrūko nesėkmės, o meistriškumo? Taip, be abejo, gali būti taip, aišku, prarastas kamuolys, nepataikyti metimai, blogi priimti, gal ten keletą sprendimų, tai be abejo. Mums reikėjo tokių rungtynių, nes artinasi antra grupė Europos taurė ir bus daug tokių rungtynių. Na, ką iš šito, sakysim, iš tų prastų rungtynių, ką galėčiau ištraukti gero, tai kad pralaiminėdami kelis kart sugebėjom grįžti į varžybas ir vėl persvėti rezultatą, parodėm charakterį, lemiamų momentų, kovingumą, meistriškumą, na ir ko pasakoju, pasiekėm sudėtingą, bet pasiekėm pergalę. Tai kas atsitiko po trečio kėlinio sustojo komandą? Na, mes šiuose rungtynėse norėjom paraspręsti ne tik pergalės klausimą, bet mums reikia integruoti ir naujus žaidėjus į komandą, tris vienu metu ir prie rezultato plus 19 padariau eilę keitimų. Deja, tie mano keitimai ir toks, sakyčiau, mano atsipalaidavimas nepasiteisino. Komplikavusi rungtynės, praradom pasitikėjimą ir net gražinti į aikštelę mūsų senbuviai. Senbuviai prireikė laiko, kad grįžtume į rungtynės. Bet vėlgi pasakysiu, kad iš tų rungtynių galim pažiūrėti vieną, kad mes jas laimėjom po dviejų pratesimų ir tas džiugina. Jo, tai labai labai dažniai keitimai. Staris visiškai išbalansavo vieniai gynybai. Kiti iškart kiti puola žaidėjai, kiti dažniai kaip ledo rytulio rankinį, tie keitimai kažkiek išderina? Ne, jie neišderina. Mes statom stiprius gynėjus, kada galim, turim šansą gintis ir stipresnius polėjus, kada turim šansą pulti. Turbūt nereikia pasakot, kad, sakysim, Baronas stipresnis už Jomantą polime. Nežiūrint į tai, kad, sakysim, porą labai svarbių metimų prametė. Bet, na, šiandien buvo daug stabdymų ir daug galimybių. Ne visada rungtynėse yra galimybė taip kaitaliuoti, kadangi nesusistabdo laikas, bet šiandieną buvo ir mes bandėm tą padaryti taktiškai, manau, kad tas mums pasiteisino. Ir Šiauliai naudoja tokią puolimo taktiką, nu, atrodytų super paprasta, primityvė, be pick and roll, tiesiog palieka žaidėją vienas prieš vieną, daugybę kartų tą buvo ir tuo naudojasi, ir vienas prieš vieną neapsigindavo. Taip, turėjom prieš Previtą problemų susiginti ir prieš Raitą. Ir aišku, tai yra jų stiprios pozicijos, bet mes, kai prieš Raitą pastatėm Jomantą, tai spelnėm mums 0 taškų nuo pradžios, tai todėl va šitie keitimai ir buvo. Taip, Giedraitį jisai suboksavo, nu, sakysim, Previtas, manau, prieš jį reiktų pagavo tą kuražą ir reiktų prieš jį žaisti kečiau, bet šiandieną buvo jo diena, jisai mums įmetė 29 taškus su neblogu pataikymu, svarbius metimus.
Na, jie žaidė gerai, aš ką galiu pasakyti. Žaidė gerai, nesusiginė mes reikia momentų. Bet mane šitie dalykai, jie yra teisomi. Mane neramina, kad mes šiandieną padarėm 19 klaidų. Ir mūsų vedantys žaidėjai, tokie kaip Trevisas, patyrė, padarė 6. Tai šitas mane neramina. Ir visiškai nesvarbu, ar plus 20, ar minus 20, mes negalim viršyti 10 klaidų limito, ką ir darydavom. Na, plus jeigu tu turi 19 taškų, tai tos klaidos iš vis, tos turbūt ta įtampa neturėtų iššaukti iš viso klaidų. Na, bet dėja taip įvyko, dėl to mes kalbėsim, bandysim grįžti į tą lygį, kuriame buvome.